Sveiki, bičiuliai. Šiandien bus smagi dienelė. Po labai ilgos pertraukos. Labai ilgos pertraukos. Nuo pirmojo karantino beveik. Net neatsimenu. Tai nevažiavom visą šeimyną pas senelį. O šiandien važiuojam. Aišku, mes buvome susimatę su seneliais, bet tai arba aš nuvaro, arba tėvai atskirai. Nu, žodžiu, bet taip, kad visi vėl visi susėstume, kaip mes susėdam kiekvieną sekmadienį. Tai jau ilgo laiko tarpo, taip nebuvo ir kalėdas praleidom, nu, turbūt kaip daugumo. O šiandien bus, pašvesim tėčio praėjusį gimtajan. Ir bus mano išlydėtuvės į Čilę. Tai va, reikės dar nusivežti. Sukomplektavau keliones. Čia visos mano 5 gyvenimo kelionės pirmosios. O čia Skandinavija ir Dunojus, tai iš visos 7 kelionės. Daug fotkių jiems paliksiu seneliams, galės vartyti. Čia bus mano toksai palikimas, jei netyčia Čilėje prisitvočiau. Tai va, žodžiu, ir senelis sakė, turi jau pasikabinęs Čilės žemėlapius, ugnikalniai susmaikstyti, viskas sužiūrėta, tai bus įdomu pasižiūrėti. Tai va, lekiam. Lauke valgys. Va, paruoštas stalas, visio. Valgymo įrankiai. O. Labas. Tu ne lauke valgysim? Lauke. Lauke. Verslo reikalas. Vakcina stundai. Pusė kainos. Nu ką, gerai. Perpiovėj, ne? Perpiovėj. Kol surinkau tuos ugnikalnius? Ne, tu žinai, bet ugnikalnius. Iš ko čia? Iš ko čia mediniai? Ne. Ir žinok, jau... Na tai, visa virtinė. Iš eilės, vieną, kitą, trečią. Čia, matai, šitie. Tai matai, va, nu. O kam tu smeigtukų čia tiek privarė? Čia mėlėvo toks. Ai, Čilės vėliava. Jo, nu jo, Čilės vėliava. Tai va. Matau. Ai, žiūri kalvas. Čia jos dėl salado. Bet tai matau šitas ugnikalnis, blemba, čia 500 kilo. Jo? Tikrai aš žinau. Toks labai vienas. Bet vis tiek aš planavau iš šiaurę varyt, čia yra tų dykumų, čia tų paplūdimių gražių. Ir realiai, čia nais tik tais šituose paplūdimiuose gali maudytis. Čia visur ledinis vanduo, sakė. Apačioj. Šalta, pingvinai. Tai ilgis 4300 km. No. Visas. Jo. Tai čia dabar primičiau 500 km. Nemažai. Tas va, tas įmėlis. Nu tai centimetras yra 17,5. Nu, tai va. Žiūrėjau, koks kelias. Tai va, tai. Ir dar koks kelias, jo. 30 cm iš 17, jau no. 500. Taip. Bet dar gal net aš kopsiu. Gal dar bus vienas toksai arčiau Santiago. Jisai vadinasi San Francisco ugnikalnis. Sakė labai geros pratybos ant jo 6 km, bet užkopimas nėra sunkus. Tai matai, kur yra gal kur 6, tai ten vaikeli ten be gydo, be nieko, tai neužkopsi. Ne, užkops. Tai, visok yra. Žiūrint koks, yeah. Aišku, yra kur 6, tai ten yra kosmosas. Kosmosas, nu. Ten, kai tau ateis vertikalį sieną. Čia tai nebus dar taip. Dar į kalną nelipės normaliai. Šituose neturėtų būti. No. Bus tik kojas dėl salalo. Koks ten kilometro vienas ugnikalnis. Jo. Tai koks ten, mačiau vienas. Bet ten jisai dar, žinok, čia prieš keletą metų sunaikino miestą išsiveržęs. Tas va kilometrinis. Užlėjo lavo.
Nunešė. Taip, taip. Nu jo, gal gerai, kad perpjovė. Ne, čia vienas. Ne, ten viršui, ten, kad ten dėliok. Nu, ten, ja, ne, ja. Pato. O tai va čia, jau čia padarė. Šiaurė, užmėgau. Ten apačia jau rodiklėlė. Čia paskui vėl žemyn čia. Nu jo, jo. Specialių rašau mastelį. Dabar kažkada padarysiu, žinus, duosiu, ką nas pavadintų, išnešiu ugnikonį. Pavadinimą? Ir datą? Ir datą. Ne, ir aukštis, o paskui... Matė, aš, tau kursin... data, data bus... aš ten kursinčiau tau gamailę, ten aukštis yra. Ir paskutinė data, kada buvo išsiveržęs. Yra ten data. Jo, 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 jo. Ne, o datą aš paskui, kada tu būsi, aš datą užrašysiu. Na, jo, jo. Čia va, tiek išneštva. Ugnikalis ir aukštis. Va, reikės dar būtinai ledyno aplankyti čionais. O, brand new. Brandas. Tai viso, tu yra logotipas, va, didžioji V. Da, pažas, ir čia ne Putinis, čia angliarūkštė, tai dujinis. Nu, kaip Putinis yra Putinis, bet čia angliarūkštė. Nu, parašytam, tai paskaitim. Nu, angliarūkštės. Va, galėsi skutimo asiputas savo. Nu. Jis po kada čia nais? Kada pirkos? Ką? Žasė. Dudešimtais. Maždaug, turbūt ne. Ant kalėdų kokio? Jo, tu prieš kalėdas tam promė buvo. O, gerai. Ir tada... O, tau kaulas, tėti. O, kaulas. Ne, jame odega yra. Kaulas tai tau. O, odega yra. Man šikniukas. Yra šikniukas, Tomai. Vakarėlis taip įsibėgėjo, kad paskui privalgęs torto ėjau pamiegoti. Ir grįžau namo. Bet dar susimatysim su seneliais kitą sekmadienį nusutarėm, tai dar bus tenais išleistuvės mano, cepukų valgysim, žodžiu. Jo, tai senelio žemėlapis paruoštas, mano žemėlapį irgi beveik paruošti. Dabar, kai įsijungiau, tai Skandinavijos savo kelionę. Turbūt išmėtė kaip recommendation, kai užminiau į dalsnibą. Tai tada turėjau pačią sunkiausią kelionės dieną. Nostalgiją. Nu nieko. Dar aš užlipsiu ant dviračio. Dar bus įdomių kelionių. Laukiu, nesulaukiu iš tiesų. Gal net labiau laukiu nei čilės. Nu, čilės irgi labai laukiu, bet dviračio taip pat labai pasilgau. Dabar taip žiūriu Europos žemėlapį. Ir atsimenu istoriją. Kaip laukiau Dunojumi, man parašė viena mergina. Ir jis sako, gal gali man patarti? Sakau, klausau. Sako, gal gali patarti kažką dėl perplaukimo Lamašo sąsiaurio? Sako, aš jį noriu perplaukti. Sako, kaip tu nori? Rankomis baidarė, ar kaip? Sako, rankomis. Mhm, sako, okei. Okay. Sako, blemaškai, aš nelabai turiu iš toj sferai patirties. Bet, sakė, jinai jau yra kuršių marias perplaukusi rankomis, kas yra visai rimta, tikrai. Lamanšas siauriausiai vietoje, aš domėjausi. Yra apie 21-25 km maždaug tenais. Šiaip aš ką irgi norėčiau perplaukti, būtų visai fainai baidare perplaukti man. Norėčiau tą dalyką ir norėčiau... Gibraltarą dar perplaukti. Nu, tai čia tokie smūgus projektai, bet dėl Gibraltaro nežinau, dėl vizų. Tai nu, vis tiek biškiai pavojingiau, nes čia nais tai Europa, tai čia mažiau buhalterijos ir kitų dalykų. Tai jis sakė vis tiek, kai plaukė rankomis, nu, jis labiau ten manęs klausė dėl motyvacijos ir kitų dalykų. Plemaškai sakau, tai jeigu tu kuršių marės perplaukė ir dabar ruošės Gibraltarą, tai nežinau, ar tau galiu kažką patarti iš motyvacijos, manau, ir tu taip motyvuota. Tai sakė, reikia ten ir palydos, turi su palydą plaukti, nu ten žodžiu, vos neturi registruoti tą plaukimą, nes kitaip nelabai ten tau ir išeis, paeis. Taigi ten padiskutavom, tai va, tokios mintys gimsta, kai pažiūri ilgiau žemėlapį. Einu dabūšiu savo seriją. Šiaip beveik niekad savo vlogų nežiūriu. Bet kai kurios serijos fainas. Fainas prisiminti. Šiaip gal net galvoju, būtų fainai padaryti kažkokį, tarkim, prieš kelionę labdarą. Tiesiog per kurią rinkčiau biudžetą sekančiai kokiai nors kelioniai. Ir per live transliaciją, per streamą
pasileisčiau, tarkim, visą Skandinaviją ir visą Dunojų, reikėtų žiūrėti non-stop, tarkim. Tai aš skaičiavau, pavyzdžiui, Dunojaus vlogai, jeigu visus taip žiūrint, būtų apie 47 valandos, ne, gal net 54 valandos, kad apie 2,5 paros, taip non-stop prie kompiuterio. Šiai man būtų įdomu toksai procesas, nes aš galėčiau, pavyzdžiui, žiūri, bum, susistabdai ir tada gali papasakoti plačiau apie tokią situaciją, kas ten buvo tam vloge, kas nenufilmuota ir kiti dalykai. Bet čia, aš manau, tik pradžiai būčiau toksai entuziastingas, paskui ten po kokių 24 valandų, tai važiuočiau, nu gerai, čia viskas gerai buvo. Arba nebent skirti kokias mini ten po kelias valandas pertraukėlės pamiegojimui ir toliau vėl tęsti live streamą, ta prasme, toliau atsibūdus žiūrėti toliau serijas. Tai va, būtų toksai iššūkis. Ir gal jums būtų visai fainai, kad aš iš savo perspektyvos pakomentuočiau savo vlogus, kas buvo, pavyzdžiui, sunku kažkuriose situacijose nufilmuoti, kas buvo fainai, kas ne fainai. Tai aš šiaip turiu va tokią idėją, kada nors ateity padaryti. Šiaip aš live streamų kažkaip nemėgėjęs daryti ir niekad aš nedaręs YouTube'iai. Bet gal tam pribręsiu kada nors. Nu, matysim. Žodžiu, einu pabūdamu už seriją. Jūs taip pat pažiūrėkit Skandinavijos kelionę, jeigu dar nesat matę. Užsiprenumeruokit mano kanalą. Ačiū jums už tai. Jūs matysime sekmadienį. Čiau, šaika.